Labas rytas. Šiandien mes ir vėl Marijampolės poezijos parke. Nuostabiai gražu, bet šiek tiek liūdna. Baigėsi festivalis, baigėsi ir mūsų pokalbiai parkuose. Ir man labai smagu, kad šį pokalbių ciklą pokalbiai parkuose. Marijampolė Music Park. Aš galiu baigti su Marijampolės miesto meru Povilu Isada. Gerbiamas merė, jūs kaip miesto vadas tikriausiai geriausiai turėtumėte jausti savo marijampoliečių lūkesčius, viltis, poreikius. Ir sakykit, festivalis Marijampolė Music Park, kaip jums atrodo, kokią galbūt vietą užima miesto gyvenime miestiečių širdyse? Aš manau, kad labai didelė. Pradžioje gal to nesitikėjom, kaip tik atsirado ir kai buvo pirmi kartai, bet dabar mes matom, kad ko tuose gražiuose parkuose trūko, tai būtent muzikos. Iš tikrųjų, nes praeini, jie netokį didelį, praeini ir labai greitai nueina tiek svečiai, tiek mūsų vietiniai gyventojai, jeigu juose nėra ką veikti. Kai juose atsirado muzika, tada atsirado ir kita publika, ir žmonės, ir visa bendruomenė susirenka. Ir dabar turbūt niekas neįsivaizduoja, tie gražūs parkai yra dėl to gražūs, nes jie... Nu, jie turi tokį jausmą, emociją, su kuriuo kas tą sukūrė Music Park, vienas iš tų festivalių, kuris sukūrė tą emociją. Ir dėl to mes jaučiasi, kad žmonės tą parką pamilo, abudu parkus, visus parkus, visas erdves, kuriuose vyksta muzika, jos tampa gražesnės, pilnesnės ir tas toksai dabar sunku būtų net įsivaizduoti, kad būtų tiesiog parkas, kuriame pravažiuoja dviratis, o ne kėdės, muzika, taip, jaukumas ir visą kitą. Tai labai, labai didelės žmonių, kaip sakau, širdyse, mintyse ir niekas neįsivaizduoja Music Parko kažkur kitur, tik tai mūsų parkuose labai, labai. Džiugu. O sakykit, kas jum pačiam yra muzika? Galbūt kažkokį mėgstamą muzikos stilių turi, ką klausotės automobilių namuose? Man muzika tikrai labai patinka, aš mėgstu muziką, aš pats, aišku, neturiu nei balsų nieko, bet aš mėgstu dainuoti. Mes ypatingai draugų kompanijoje, kokiu nors ar kur nors keliaujam, ar ten, aišku, jeigu švenčiam kažką, tai pas mus niekada netrūksta muzikos. Mes tokiu visi, mūsų toks kolektyvas dainingas, tai mes dainuojame ir iš tikrųjų kartais net ir pats nesupranti, iš kur tas dainas, iš tas tokias estrados dainas, tokias tėvų, vyresnių žmonių, iš kurias žinom, bet turbūt taip iš eigos. O bendrai paėmas, tai aš, aišku, man patinka iš principo pabandyti viską. Man tiesiog išgirsti tiek klasikinę, tiek džiazą, esu bliuzo festivalį buvęs. Ir aš pats netikiu, kad kartais, kaip atrandi kiekvienam tam stiliui, kiekvienoj tam muzikoj, kažką tokio mielo ir susipažįsti. O šiaip daugiausia, tai turbūt klausau populiariosios muzikos, kaip net radijos stotys ką groja, tai toksai tas jausmas, tas noras visada, man atrodo, kad jeigu tyloje aš nemėgstu, pas mus groja, pas mus namuose visada groja muzika, jeigu kažko neveikiam, tai visada groja muzika. Ir paskutinis klausimas. Kaip jūs iššifruotumėte tris raides MMP? Marijampolė Music Parks, tai čia lengviausias variantas. O jums asmeniškai, ką jos reiškia? Marijampolė mylimas pasaulis turbūt, parkas tas pats, bet jis irgi čia kažkur tai tik, nu kažkas tai to. Ačiū labai jums, merė, kad susitikot su mumis ir tikiuosi, kad iki kitų malonių festivalių ir susitikimų. Būtinai, linkiu sėkmės festivaliuose.